Sveikas, Ramūnai. Pagarba. Sveiki visi, kas remet. Labą. Kas dar rems. Turim vėl Ramūną Bogdaną, kaip ir žadėta. Lapkritis atėjo ir kalbėsim apie sausio 13 ir aplinkui ją. Tu kaip ten atsidūrė? Trumpai. Pakvietė ir atsidūriau. Kurį mėnesį? Kova. Nu, iškart po kovo. Iškart, jo, jo. Kažkurią dieną. Dabar tikrai neatsimenu, kurią. Bet tai buvo keista, man tada sakydavo, žinai, oi, klausyk, kaip tu karjerą kokią padarėjai, klausyk, toks jaunas, man 30 metų buvo. Toks jaunas jau čia, žinai, prezidento patarėjas. Tai, bet situacija tokia. Aš ateinu pas jį, pasikviečia pas Landsbergį. Pas Landsbergį, jo. Nu, sako, gal tu norėtum būti mano patarėjas, užsienio politikai, žinai, tu nelabai kas mokėjo angliškai, o aš gerai mokėjau angliškai kalbėti. Ir... Pro langą skrenda rusų karinis malūnsparnis, sraigtasparnis. Tada mes patylime, kol jisai praskrenda, paberia kažkokius lapelius, kad tenai... Vojna garnizoną kreipiasi į... Kad nurimkite, viskas bus gerai ir taip toliau. Žinai, va, tokioje aplinkoje, tai čia maždaug taip, kaip tau, žinai, paima kilpą, sako, nu, reikia iš galvo. Gal ne pakaras, bet gal ir pakaras. Nu, ir tada tu renkiesi. Tai aš turėjau du mažus vaikus, galvoju, nu, žinai, reikia dar namie pasitarti. Tai aš pasitariau, kitą dieną sakau, atsakysiu, nu, tai kitą dieną sakau, nu, gerai, nu, jeigu reikia kažką padaryti. O pistulkį gavai? Ne, nei karto. Neprašėjau? O kam, ne. Aš turėjau spintoj. Va tai sausio mėnesį mano spintoje stovėjo Degtyariovo snaiperio šautuvas, stovėjo tas Marytės Melnikaitės PPŠ. PPŠ. Toksai, žinai, jis atkniso kažkas. Ir dvi apkabos buvo pilnos. Tam po 70 ar kiek ten žodžiu? Aš nežinau, 60. Ne, 30 kokie turbūt. Tam būgne tikrai daugiau. Daugiau? Jo, jo. Tokie trumpi šovinukai. Pistoletiniai, pistolet pulimiot. Ir dar kažkoks šautuvas buvo. O langai buvo užkrauti iki pusės smėlio maišais. Nes tenki kaip akvariumas viskas. Tai tokia aplinka taip savo. Darbinė. Man buvo, kiek man buvo, 19-20. Ir aš buvau sąjūdžio suvažiavime, žaliraištis, kad teisė, kai mes ten buvom, žinai, tai mačiau tą viską iš arti, ten Romas Akadolski, atsimenu ten, kai buvo ta provokacija, man atrodo, Rolandas Paulauskas ten kažkaip sužibėjo. Paulauskas pirmas pasakė, kad mes norim nepriklausomybės. Jo. Nu, tai pasakė, čia provokacija, taip nereikia garsiai to sakyti. Labai gerai, atsimenu, kad visi labai pyko, kad Sakadolskis ir kiti balsai, kurie buvo tenai, per savo transliacijas pasakė, kad lietuvių nacionalistai, čia, kad nacionalistai tas įžeidė, nes mes buvom, ir mes tada buvom impregnuoti to nacionalizmo blogos konotacijos, ir šiandien tas atgimsta su liftizmu. Yra, yra, yra. Jo, gerai, mes turim krūvą klausimą, ačiū visiems, kas prašėt, ir mes rašom laidą sekmadienį 2 valandą, tai iki to atėjo klausimų užskaitomo, kiti jau, sorry, jau vėliau parašyti, jau mes nu, laiko neatsuksi atgal. Tai imkim jauti už ragų, turim daug nuotraukų, Ramūnas privė transferino man krūvą, tam pamatysit jį jauną, toks patsukas, nepavijokim tu žodžiu. Ir mes jas ramdom, dėliosim, nebent kažkur tu, kažkokią tu pažymėsi kaip specialią tinkančią tam tai temai, kurią tuo metu kalbėsi, galimai. Ir tai važiuojam tada. Edvardas Tumonės klausė, kodėl iki šiol yra tiek žmonių manančių, kad savi šaudė į savus per sausio 13-ąją. Kaip kilo šitas mitas ir kokiais kontrargumentais reikėtų atmošinėti šitos melus? Ir Arūnas tą patį maždaug. Iš kur atsirado mitas savi šaudė į savus? Jis atsirado labai greitai, iš tikrųjų. Labai gerai atsimenu tą. Nes aš atsimenu tą rytą, kada atvežė mum pirmą video medžiagą nuo bokšto. Šiurpiai atrodė, šiurpiai. Negalėjai patikėti, kad tai iš tikrųjų Vilniuje gali tokie dalykai dėtis. Tarpsne, ten jau buvo ir aukos matėsi, mėsmalė, kraujas. Tokia mėsmalė, visiška mėsmalė. Paskui filmuota iš... Tuo metu, matai, važiavo Gorbačiovo pasiūstų 3 asmenų delegaciją į Vilnių. Vienas iš jų buvo Armėnijos tuometinis prezidentas. Aukščiausios tarybos pirmininkas. Ar aukščiausios tarybos... Prezidentas. Ne, dar ne, taip teisingai, aukščiausios tarybos pirmininkas. Ir įdomiausia, žinai, kad... Ir Jakovlevas likti irgi važiavo? Ne, okay. Jakovlevo nebuvo. Bet jie važiavo į Vilnių ir turėjo atsidurti Vilniuje 12 dieną. Bet Minske jam pasakė, klausykit, pavargot po kelionės, palsėkite, čia jau netoli liko, pernakvosite ir tada jau iš ryto, čia 140 km būsit Vilniuje. Nu va, ta naktis tokia buvo. Ir iš ryto atvažiavo, tai jis pirmas dalykas, labai gerai atsimenu,
Įėjo į Landsbergio kabinetą, sako, klausykit, galiu paskambinti į Erevaną. Jam viena mintis buvo ne tai, kad čia savų šaudo, bet kad prasidėjo visur tas pats gesinimas. Tada paskambino į Erevaną, ten ramu, nu gerai, galim tada kalbėtis toliau. Tai va, tai čia buvo toks rytas, aš labai gerai atsimenu. Ir mes jiems parodėm tos kadrus, kas čia dėjosi tada. Man yra tekę sutikti vieną prokurorą, kuris dabar dirba generalinėje prokuratūroje, kuris tą naktį turėjo pirmą savo budėjimą. Bet baigė mokslus, tapo prokuroru ir, žinai, nusikaltimo vieta. Žuvo žmonės. Ir tada pagal visas prokurorų taisyklės reikia tą vietą aprašyti. Tai jis man pasakojo, kad jie apėjo visą teritoriją, jie užlipo ant visų aplinkinių namų stogų. Ten penkiaukščiai daugiau. O kas įdomiausia, tą naktį iškrito pirmas sniegas tais metais. Ne gruodį, gruodis, jeigu tu atsimeni, nuotraukose visose matosi, kad buvo besniegis. O sausį pradėjo šalti, iš 12 į 13 iškrenta sniegas. Ir jie užlipa ant stogų ir sako, jeigu būtų pėdsakai, tai mes būtume matęs. Šviežiam sniegė atspausus, sako, nieko nebuvo visiškai. Ir jie visą tą aprašą padarė ir tas yra išlikę iki šiol. Bet šitas šaudė savus, tai čia prikurta tų teorijų tokių, kad tipo Lietuvai reikėjo kraujo. Nu, bet žinai, yra tas garsus Jeffersono pasakymas, kad laisvės medį reikia kartas nuo karto palaistyti patriotų krauju. Tai jeigu tu įmiesi kelio į nepriklausomybę, nori atsiskirti nuo imperijos, nu, tai tu turi suvokti, kad tai gali turėti žiaurių pasekmių. Iš tikrųjų. Tai tu arba tą darai, arba to nedarai. Taip kad niekas negalvojo, kad bus žmonių aukų, bet tikrai nebuvo taip, kad kas nors galvotų, kad mes čia taip kaip ant sviesto išplauksime. Bet toks, mano vienas tokių šiurpių iš tikrųjų prisiminimų yra, va čia nuotraukose pamatysite Landsbergį prie pienino. Jis paprašė, kad jam atneštų į kabinetą pieniną, jis ten stovėjo ir jisai naktim pagrodavo. Tai tą sausio mėnesį aš ten praktiškai gyvenau visą laiką. Ir jau naktį, ar aš nuėdavau ten dar su kažkuo keli, nuėdavom, jisai mus pagrodavo tiesiog. Taip prieš miegą. Ką grodavo? Debiusį grodavo? Aš, žinok, tiksliai neatsimenu, bet grodavo klasiką, tikrai grodavo Čiurlionį, grodavo tikrai, gal, aš manau, romantikus tikrai grojo, ką nors romantikų, bet labai įvairus repertuaras būdavo, ne tai, kad tą patį per tą patį. Ir vieną vakarą aš atsimenu, aš vienas buvau pas jį, jis taip pagrojo, pažiūrėjo mane ir sako, klausyk, o jeigu mes tapsime antrais Pilėnais čia, kaip tu į tai pažiūrėtum? Supranti, man 30 keli metai, aš turiu du vaikus, du berniukus, 5-6 metų amžiaus. Ir man staiga sako, kaip tu žiūri į perspektyvą, kad mes čia toj fakelų pavirsime. Nu, ir tada suvoki, kad iš tikrųjų... Prieš 13 ar po? Aš manau, kad jau po. Ir tada tu suvoki, kad tu vis tiek tu esi ant to kelio. Tam kelį stovi ir tu turi tada tuo keliu ir eiti. Nu jau kaip bus, tai bus. Matysime. Nu sakau, nu ką, jeigu reikės, tai taip. Bet iki šiol atsimenu kaip šiandien šitą momentą. Šiurpu. Nes čia, žinai, ne cirkas, ne vaidini spektaklio, bet tu iš tikrųjų sakai, ar tu sutiksi, ar nesutiksi. Ar tu bėgsi kaip nors. Tai va, apie tos pabėgimo kelius, tai čia irgi vėl visokių istorijų